girdžiu, kaip atsidūsti, visiems atleisti nori. Tėvynė, tu gražiausias pasaulyje altorius. O dievus įgyvėjai dar mainų, sustot neleis mums ir nurėm. Ir skirtas vienas tik gyvenimas, neleidžia skęsti užmaršti. Galbūt reikėtų šiandien mažiau pavydo, daugiau vieni kitiem užuojautos, pagarbos, šypsenų. Ir gerbti vieni kitus, mes turime vieni kitiems padėti, kadangi tauta sensta. Ir noriu palinkėti visiems, kad mes gyventum Lietuviai kaip graži šeima. Šiandien mes susirinkome, kaip iš vieno neseniai žmogaus girdėjau, ši diena tai yra labai ypatinga tarp meilės ir Lietuvos. Tad ta meilė vasario 14 tai yra žmonėm, o 16 tai Lietuva, bet mylėkim tarp 14 ir 16 mylėkim visą laiką. Nes mylėkim žmonės, mylėkim Lietuvą ir džiaugiamės vieni kitais, kad esame kartu, kad dar turime kur suveikti, pabūti. Kai tu šalia, aš galiu svajoti, tu šalia. Sninga, kaip snaigės, kaip vyšnių žiedai, jos pradings, tai mūsų meilė pradingo, su visais pažadais. Jos pradings, tai mūsų meilė pradingo, su visais pažadais. Aš neskinsiu gėlių iš po sniego, nebėra. Yeah.
Martynui ir jo šeimai. Ačiū Jiems. Net jau 10 metų su jumis.